Aš taip sulenkę retro kaviniai. Su mažai nusprendėm važiuoti Kauno prisikėlimo bažnyčią ir nukeliauti ant apžvalgos aikštelės ir parodyti jums, kaip atrodo Kaunas iš aukščiau. Gal veiks, einam pasižiūrėsim. Atėjom į vidų, galima važiuoti liftu, bet liftu tinginiai, o mes kadangi netinginiai, tai mes lipame laiptais. Geras sportas. Tai va štai jau. Užpumpavom. Matosi šviesa toli. Na ir štai atėjome. Ant apžvalgos. Aikštelė. Štai va kiek matosi viršų. Štai va Kauno panorama. Uždusau. Dar greit lipam su mažąją. Va štai. Matosi soboras tolumoje. Akropolis. Arena. Kauno. Štai va, galima su žirną pažiūrėti. Ką jie tada turžyka? Taip sumokės užlipus, o čia. Dar turime steuriuką. Uždyką neduos pažiūrėti. Bet. Štai tu mama matosi kelias Aleksotą. Oto tiltas. Gerai, kai šiltas oras, nešalta. Tos gaivinantis vėlis užlipiu. Aš čia ir kompičia padaryta yra. O dabar galime išeiti. Į kitą dar vietą, dar čia nebuvęs, anksčiau būdų uždaryta. Ir va, kaip tik va. Kita pusė aikštelės apžvalginė. Labai gero istorijos muziejaus stogai. O štai apėjome aikštelę. Viską pasižiūrėjom senai čia buvo. Aš jau gražu, geras oras. O ten tolumoje Šilainių parapija matosi. Ir ką dabar eina važiuoti. Dabar bandysime pagudresniais būti. Leisimės liftu. Ką tada? Sekančio video. Iki.